Gerą dieną, ačiū, kad žiūrite Lietuvos ryto televiziją, eteryje ir gyvenime nauja diena. Ir tai yra antroji NATO viršūnių susitikimo Vilniuje diena. Apie ją ir apie tai, kas pasiekta per pirmąją, kalbamės su apžvalgininku Rimvydu Valatka. Pane Valatka, sveiki gyvi. Labą dieną. Turėjom vakar galutinę formuluotę komunikato dar prieš Ukrainos prezidentui Volodymyrui Zelenskijui, gaunant reikšmingą galimybę, turbūt visų pirma vakarieniai, bandyti kažkaip paveikti vakarų valstybių lyderius. Kodėl mano taip susiklostė? Tai gal netiktų daugiskaida, kalbant, paveikti vakarų valstybių lyderius. Mano galva, užtektų paveikti vieną lyderį, Joe Bideną, ir viskas pasikeistų, bet negali pasikeisti, nes jau dabar tiksliai po šito samito galima pasakyti, kad be abejo Bideno administracija nenori, kad Ukraina pralaimėtų, bet taip pat nenori, kad ir Rusija pralaimėtų. Todėl yra palikta turbūt keisčiausia per NATO istoriją formuluoti. Iš principo ta formuluoti reiškia, kad vieninteliai pasaulio valstybei, demokratiniai valstybei, siekiančiai tapti NATO nare, yra iškeltas uždavinys panašiai kaip Eglei Žalčių karalieniai, ten suverpti ten kažkokį kuodelį vilnų, kuris nesiverpia, ir sunešiuoti geležinės krumbės. Jeigu įveiksit Rusiją, galėsit būti NATO. Nu, absurdiškiau turbūt sugalvoti negalima, nes šalis, kuri įveikia Rusiją, jai NATO nebereikia. O kokios buvo alternatyvos, jūsų nuomonė? Kaip buvo galima formuoti? Alternatyva siūlė, kad ir kaip būtų keista, neblogą siūlė Vokietijos socialdemokratas Rotas. Jisai sakė, kad NATO turėtų priimti Ukrainą ir taikyti penktą straipsnį tai teritorijai, kurią kontroliuoja Ukraina. Tai yra nesivelti karą, nesimušti karą, bet uždengti dangų. Ar ne? Neleisti, kad būtų bombarduojama. Formuluočių gali būti ir kitokių. Podoliakas sakė, juk priėmus mūsų į NATO, tai nereiškia, kad mes iškart parašysim penktą straipsnį pritaikyti. Yra kitų būdų, pavyzdžiui, patiekti visą artileriją, patiekti visus įmanomus tankus, visą įmanomą aviaciją, vidutinio ir tolimojo nuotolio raketas, ir mes susitvarkysim su tuo reikalu. Apskritai buvo galima formuluoti labai paprastai, pavyzdžiui, kadangi rusas nesupranta kitos kalbos, kaip tik kumščio kalbos, pažiūrėjau pasakyti, nuo gruodžio 24 vakaro, nuo kūčių vakarų, Ukraina laikom, arba 24, Ukraina bus priimta į NATO, jeigu tam, kaip ten, kaip sakė. Iki tol galima išeiti, okupantui. Ta prasme, jeigu visos valstybės sutars, yra toj formuluoti, ar ne, tai ir taip yra. Be valstybių pritarimo šimtaprocentinio ne viena valstybė nare netapo. Tai numatyti datą, kuri būtų spaudimas. Dabar rusams tai yra silpnumo požymis. Jie nesupranta, ką iš tikrųjų NATO valstybės turi galvoj. Tai dabar sakys, o, tai mums yra šansas, reikia sulaukti tik tai Trumpo, ar ne, ir viskas bus gerai. Volodymyras Zelenskis kaip tik šiuo metu kalba, pasiklausykime jo tiesiog iš NATO viršūnių susitikimo ir tada pratęsime mūsų pokalbį studijoje. Rusija. Būtent ir tai, ką mes darome, siekdami užtikrinti taiką ir saugumą ir dar geriau apsaugoti, siekdami savo žmonės. Pirmiausia, kalbant apie saugumo paramą iš mūsų partnerių, taip pat norėčiau pabrėžti, kad išgirdome teigiamų žinių dėl naujojo gynybos paramos paketo iš mūsų partnerių. Ir šiame viršūnių susitikime taip pat jau įvyko nemažai susitikimų ir sudaryti tam tikri susitarimai. Esu dėkingas visiems lyderiams, kurie pasiūlė savo paramos paketus mūsų šaliai. Taip pat mes aptarėme mūsų lūkesčius ir lūkesčius susijusius su šiuo viršūnių sutikimu. Labai svarbu
kad buvo atsisakyta reikalavimo, būtent narystės veiksmų plano reikalavimo, ir norėčiau padėkoti už tai, Jensai, jums asmeniškai, už šiuos svarbius žingsnius. Žinau, kiek daug pokalbių, derybų ir susitarimų reikėjo, kad būtų pasiektas šis rezultatas. Mūsų laukia neilgas kelias iki pilno saveikimo užtikrinimo. Mūsų kariai yra patyrę ir yra įpratę bendradarbiauti su NATO. Jie jau įrodė, kad puikiai geba naudotis ginklais ir saugoti ir ginti demokratiją, atremti teroristų atakas. Net ir vykstant karui su Rusija, mes ir toliau gyvendiname reformas ir aiškiai neatsisakome, o aiškiai siekiame savo euroatlantinės narystės. Ir dėl to nepaprastai dėkojame. Dėkojame už tai, kad nusprendėte atsisakyti būtent to reikalavimo narystės veiksmų plano. Ir tai nepaprastai svarbu tiek mūsų kariam, tiek mūsų piliečiam, tiek mūsų vaikam ir visiems. Ir kalbant apie saugumą, saugumas ir saugumo garantijos yra svarbiausias dalykas mums visiems, mūsų kelyje į NATO. Ir ne vietoje NATO, bet mūsų būtent saugumo garantijos pakeliui į NATO yra tikrai labai svarbios mums. Ir šiandieną aš suprantu, kad tas garantijas dar patvirtins ir didžiosios septynios valstybės. Ir jeigu tai pasiteisins, tai taps nepaprastai svarbiu įvykių konkrečia sėkmės istorija. Ir galėsime pasakyti, kad šio viršūnių sutikimo rezultatai yra geri. Žinoma, jeigu gautume pakvietimą į NATO, tai būtų optimalūs. Tačiau norėčiau taip pat padėkoti ir Lietuvai ne tik už viršūnių sutikimo rengimą, bet ir už tą energiją, kurią dalyjasi ir skleidžia būtent šis viršūnių sutikimas. Matome visas vėliavas gatvėse, tas žmogiškas ryšys. Tai yra ne dirbtinis, o natūralus žmogiškas ryšys. Labai noriu už tai nuoširdžiai padėkoti. Tai būtent ta parama, kokios mums reikia, ta energija, kurios mums reikia, nors nesame NATO, tačiau tai yra jau realybė, tai yra mūsų ateitis ir ta, mes jaučiame tą paramą iš pasaulio žmonių, labai dėkojame už ją. Tai yra ko gero svarbiausias dalykas. Tai yra tas dalykas, kuris atsispindės Ukrainoje, kai ji taps pilnateisę alijanso nare. Ir Ukraina tikrai taps saugumo garantija ateityje. Taigi dėkoju dar kartelį visiems ir dėkoju už jūsų paramą mūsų kovoje už vertybes ir už demokratiją. Ačiū. Kągi, girdėjome Volodymyrą Zelenskį, Ukrainos prezidentą, jo pasisakymą po to, kai teko pabendrauti šiandien su NATO valstybių lyderiais. Pone Valatka, pasikeitęs tonas, man atrodo, šiek tiek, ar ne, Ukrainos prezidento palyginti su vakarą? Tai yra reali politika, o ką jam daryti? Jis yra priklausomas nuo ginklų tiekimo NATO šalių, jis yra priklausomas nuo finansinės paramos ir jis padarė viską, kad parodytų, kokia NATO pozicija yra, nu, turbūt nevenkim to žodžio, nedora, ciniška, ar ne? Bet kai faktas jau įvykęs yra, tai tu turi pasiimti ir užsitikrinti tai, ką tu gali užtikrinti savo valstybei. Tai Zelenskis pasielgė kaip tikras politikas. Realiai čia tie, kurie krikštauja, kad istorinis čia samitas ir taip toliau, tai joks jis nėra istorinis, jis yra, kaip ten Nerija Putinaitė gerai pasakė, istorinis įvykis Lietuvai, ne, tai yra eilinis įvykis, reiškia, istorinis įvykis Lazdynams, eilinis įvykis NATO. Tai tie, kurie krikštauja, kad čia yra istorinis, turėtų savo entuziazmą sumažinti. NATO iš dviejų galimybių, ar Ukrainai atsimt savo žemes maža kaina, maža kraujo kaina arba dideliu krauju, NATO pasirinko antrąjį variantą. Ir Rusijai tai, žinoma, bus paskata dar labiau spardytis artimiausius, bent 2-3 savaitės.
Mūsų prezidentas sakė, kad galėjo būti, kad sprendimas apskritai nebūtų buvęs pasiektas ir dėl to reikia bent kažkiek tenkintis tuo, ką turim, kaip vertinat tokį pasisakymą. Aš manau, kad tai yra spekuliacijos. Bandant išlaikyti gerą toną, Nausėda yra iš tų, kurie irgi nori, kad čia visi džiugautų, rėkautų istorinės ir jį galima suprasti, jam to reikia prieš rinkimus antrai kadencijai, bet realiai tai, nu, kaip mes galim vertinti kitaip, jie nespekuliacija. Iš kur mes žinom, kad būtų nepriimtas? Kaip apskritai gali atrodyti tokia situacija? Nu, sunku pasakyti. Aš manau, kad įsivietoja iki galo tada turbūt. Kad nemanau, o buvo tokia galimybė Seimo įpareigojimas prezidentui kaip elgtis. Ir pats prezidentas, jeigu neklystų, vienoje vietoje sakė, jeigu kas, tai aš nepasirašysiu. Tai palaukite, jeigu kas, tai aš nepasirašysiu ir kito kelio nebuvo, ar ne, truputį kažkaip tai lygybės ženklas neišeina parašyti. Ir tas laikotarpis, kada buvo sustota, irgi įdomus, ar ne, iki Zelenskijų galint daryti poveikį? Nu, be jokios abejonės. Nu, šiaip tai tokius sprendimus buvo galima nuspėti. NATO pirmiausia, reiktų taip pasakyti, ne Ukraina yra nepasiruošusi NATO narystei. Turbūt kokie 15-16 NATO armijų yra pasiruošusios 100 kartų prasčiau negu Ukrainos armija NATO narystei, kaip ir politinės vadovybės, bet tai NATO nėra pasiruošusi Ukrainos narystei ir NATO pirmiausia, kada iš tikrųjų šitas viršūnių susitikimas galėjo pretenduoti į istoriją, ar ne? Jeigu NATO būtų sprendę, o kaip mums daryti su tokiais šmikiais kaip Orbanas ir Erdoganas, kurie šantažuoja, kurie daro gešeftą iš vertybių, kurios NATO valstybėms yra pamatinės surašytos NATO stojimo sutartį, ar ne, NATO steigimo sutartį. Tai NATO reikia išspręsti šitą problemą, kad kaip atsisakyti 100% balsavimą, tarkim, išimti padaryti taip, kad būtų viena, dvi, trys šalis nieko nereiškia, nes blokas tampa labai didelis ir valdyti 100% balsų, nu tai sakyčiau, kad Žečpospolitos LDK ir Lenkijos karūnos Seimas buvo lengviau valdomas, negu dabar yra valdomas NATO. Tai iš esmės NATO yra dabar labai, labai išskydęs ir reikia apie tai galvoti. Va čia būtų istorinis žingsnis. Joe Bidenas dar prieš samitą sakė, kad Europa tokia vieninga kaip niekada. Tai turbūt, kad tai atrodė kaip problema neverta spręsti. Tai žinoma, kad palyginti su kokiais 2014 ar 2021 pabaiga, Europa yra vieninga. Ir įsivaizduokit, Prancūzijos prezidentas buvo kartu su vidurio Europos valstybėmis, kurios ragino priimti vienai par kitaip Ukrainą į NATO. Tai šitą įsivaizduot 2014 arba 2008, kai Sarkozy ten pataikavo Putinui po to, kai Rusija užpuolė Gruziją, buvo sunkiai įsivaizduojama, bet Europa, ta prasme, užtenka vieno durniaus, vieno Orbano, kuris gali visas tas priemonės sunaikinti vienu ne, arba Erdoganu, kuris iš principo, nu, targavojosi, išlikščiai targavojosi, čia išmetam, primkit mus į Europos Sąjungą, tada leisiu Švediją, ar ne? Tai atleiskit, šitaip, tai jau geriau su Putinu reikalą turėti, negu su tokiu sąjungininku. Čia šis fantastiškas susijimas Europos Sąjungos ir NATO kaip beveik vienos taip organizacijos. Dar pora citatų. Nacionalinės saugumo tarybos Jungtinėse valstijose vadovė Europoje Amanda Sloud sakė, kad Ukraina kaip ir neblogą progresą demonstruoja, bet jai reikės daugybės valdymo ir gynybos sektoriaus reformų ir Estijos premjerė dar pridūrė, kad
ir NATO užsienio reikalų ministrai turės stebėti ir vertinti Kijevo progresą kasmet. Kodėl tai komunikuojama? Tai kai tu pridirbi į kelnes, ar ne, viešai, tai tu ieškai kokio nors vantos lapo, kad tą vietą uždengtum. Čia yra jau net ne diplomatinė kalba, čia yra tokia rusiška demagogija. Nu, būkim biedni, bet teisingi, tarkim, Lietuva 2004 metais, ką ji panašėjo nors kom nors į NATO. Nieko... Geltoną ir mango apšildė tada prieš Bušo kalbą. Nu, nieko nepanašėjo. Arba, tarkim, dalis dabartinių NATO armijų. Nereikia pasakų sekti. Geriau būtų, kad Amerika pripažintų aiškiai, ko ji nori. Nes karo metu trinimas, arba yra trintukizmas, ar ne, jis labai blogai veikia visuomenę, juolab, kad visuomenė nėra durna ir šitas kalbėjimas gal būtų tikęs, tarkim, Reigano laikais, bet Reiganas kalbėjo atvirai, o čia yra blogi imperija ir ją reikia sunaikinti. Tai kai Amerika praėjus po Reigano 30 keleriem metam šneka rusišką fraziologiją naudodama, God bless America, gali tik tiek pasakyti. O blogio imperijoje toks momentas prieš NATO summitą, kad susitiko, atrodo, Prigožinas su Putinu, ten dvivaldystė, kas ten? Dabar žiūrėkit, geras klausimas. Galvojau vieną dieną, antrą, trečią dieną. O jūs matėte šito susitikimo video? Ne, nematė niekas, tik žvalgybos duomenys. Irgi ne. Visi Putino susitikimai, ne ten, kur jo šitie antrininkai dalyvavo, yra filmuojami, yra rodoma, yra skleidžiama. Nebuvo jokio susitikimo. Yra tik tai žinia perduota, kad buvo, maždaug, kad reikia apraminti kažkaip, nes Putinui Prigožinas arba reikalingas, arba Prigožinas šantažuoja jį kažkuo, ką turi, kuo aš beveik neabejočiau. Ir reikia kažkaip visuomenė paaiškinti, kodėl Prigožinas čia vaikšto po Rusiją, skraido po Rusiją. Taip maždaug kažkaip, nėra kaip pasakyti. Tai nebuvo jokio susitikimo. Pirmiausia, ir antras stipresnis argumentas, kodėl nebuvo, 35 vadai, ar ne, Wagner ten turėjo būti. Tai prieš tai jam būtų reikėję praeiti 2 ar kiek savaičių karantiną. Laike nesutampa. Uh-huh. Tai nebuvo jokio susitikimo. Yra tik pranešama ir gaila, kad pasaulio žiniasklaida vis labiau praranda analitinį braižą. Tai net žvalgyba atrodo tada praranda, jeigu žvalgyba yra įpratusi dirbti irgi skaitydamas spaudą, portalus, televiziją, bet, sakau, nebuvo ne vieno video, nebuvo ne vienos nuotraukos. Jeigu bus, pakeisiu nuomonę. Gerai, pratęsim jau su signataru Albinu Januška. Likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją. Tęsame laidą Nauja diena. Šiandien antroji NATO viršūnių susitikimo Vilniuje diena. Studijoje mes su apžvalgininku Rimvydu Valatka. Prie mūsų prisijungė signataras Albinas Januška. Pone Januška, sveiki gyvi. Mes palikom temą apie Rusiją su ponu Valatka prieš darydami trumpą pauzę. Kas jūsų nuomonė, kol čia vyksta NATO summitas, darosi Rusijoje? Kiek ten Prigožino, kiek Putino įtakos, kiek tikėtiniai susitikimai arba ne? Aš per Prigožino ir Vagnerio visą istoriją, čia ne mano argumentas, perskaičiau tą argumentą, bet jis man labai patiko. Iš esmės, tai yra įrodymas, koks yra silpnas Putinas ir kodėl reikia naudoti, vakarai turi turėti galę. Nes pasirodo, kad Putinas yra pakankamai silpnas, kolektyvinis Putinas ir jis viską padarys, kad išgelbėti savo kailį. Vagneris parodė, kad jis turi biškį galios ir Putinas atsiklopė, pabučiavo jam ranką, taip sakant, išsprendė situaciją, nusižemino
išsprendė situaciją, dabar kaip įvystys čia kitas klausimas, bet tai rodo Kremliaus silpnumą. Ir yra vakariečiai, kurie sako, kad štai vat ir taip reikia elgtis. Vakarai turi būti Vagneris, NATO pakvietimas Ukrainai turėjo būti toks pat, nes Putinas niekada nepuls stipresnio. Putinas gerbė jėgą, Putinas nepuls stipresnio ir mums reikėjo parodyti tą galę. Dabar mes neparodėm tas galios, mes iš esmės parodėm silpnumą, mes nusiuntėm signalą ukrainiečių kariams, blogą signalą, nežinau, kaip jie jaučiasi, aš manau, jaučiasi blogai. Tai vat tokių dalykų neturi būti. Tai aišku, kad dabar čia reikia galima ieškoti kaltų, nekaltų, bet vat šita pamoka, kuri įvyko Rusijai, mums ją reikia panaudoti ir naudoti kaip argumentą vakarams, kad jie suprastų, kad nereikia Putinu nulaižiauti. Jake Sullivanas anksčiau kuluaruose, ką kalbėdavo, dabar jau pasakė ir viešai, kad jo nuomonė galios demonstravimas Putinui yra, kad sprendimas, na, kad ir bet koks, bet bent jau jam pritarė visi. Kaip galima vertinti tokį teiginį? Na, mažiausio kompromiso kartelė yra tradicija Europos Sąjungos ir NATO ir vakarų. Jinai kartais veikia, kartais ne, aš manau, šį kartą tikrai neveikia, tai yra blogas signalas ir aš galbūt apie tai dar bus kalba, bet pasakyti, kad kada nors, kaip Amerika nuspręs, tai tada ir bus. Nu, čia nėra sprendimas. Kas man labai įstrigo šitame samite, tai žinojo, kada skrenda Zelenskis, praktiškai leidosi. Ir NATO vadovai paskelbė iš esmės tuo pačiu metu savo rezoliuciją. Reikėjo palaukti Zelenskio ir paklausti, ką jis galvoja. Ir tada paskelbti, gal šiandien galėjo paskelbti tą rezoliuciją, nes Zelenskis pasakė iš esmės tam tikrą kompromisą. Jis irgi kompromisas, bet jis pasakė sąlygą, kokią sąlygą galėjo būti iškelta. Kai subręs saugumo sąlygos, kai saugumo sąlygos subręs, ne po karo, ne kažkada, o kai saugumo situacija leis, va formulė, kompromisinė, bet formulė, kuri gali pasakyti, kad gal rytoj saugumo situacija leis. Ne tam tikras sprendimas, kurį Zelenskis turėjo, aš nežinau, kodėl jo niekas neišklausė. Kodėl taip įvyko, kad vat, taip kaip įvyko. Matyt, nenorėjo išklausyti. Kam kvies žmogų, taip, jeigu tu jo net nenori išklausyti? Nu, tik tai konceptas įvyko ir kalbai. Kuris kariauja pusantrų metų. Dabar dėl ginklų derasi jisai šiuo metu, man atrodo, su NATO valstybių lyderiais. Gal čia kažkokia proveržė tada galima tikėtis kaip išlygos? Nu, aš tai manau, kad vis tiek yra, mes turim suprasti, kad yra ranka, kuri viską reguliuoja, kokie yra ginklai, modernumas, toliašaudiškumas, jų kiekiai ir taip toliau yra ribos. Tos ribų kol kas nebus peržengta. Ir tai yra, na, blogai, aš manau. Nebus kažkokios esminio kokybinio proveržio nebus leista šaudyti ir gintis Ukrainai tuose teritorijose, iš kur šauna iš Rusijos į tuos taškus. Nebus, dėja nebus. Aš šiandien kaip tik buvau susitikęs su žmonėm, kurie kariauja Ukrainai, atvažiavę iš priešakinės zonos. Jie sako, kad Rusai yra kelis kart stipresni, kurie prieš jos yra, jie puola, jie gerai apginkluoti, jie yra, kai kurie jų, ypač čečėnų, taip sakant, pulkai yra, nebijo mirti, eina kaip žvėris ant jų ir tas laikymasis, kur laiko fronto linija, yra labai sudėtingas. Kur puolama, taip, jie tiki, kad dar ne viskas, čia yra Ukraina, kaip sako, bando spragas, išbando mūšių, bus dar pagrindinis puolimas, bet kol kas trūksta visko tame tarpe, paprastų šaudmenų, minų ir taip toliau. Ukraina viską trūksta ir visgi tas tiekimas, kuris yra ir kuris bus šiandien sprendžiamas, vis tiek nebus pakankamas. O per samitą ar viską padarė Lietuva, ponia Valatka, galim nuo jūsų pradėti? Nes tai reiškia turbūt, kad ir Lietuva nusileido juk iki Zelenskio vizito. Tai va tuos klausimus Lietuva ir turėjo iškelt, pavyzdžiui, prezidentas turėjo paklausti, žiūrėkit, antrojo pasaulinio karo metu veikia lendlizo įstatymas.
Pone Baideną, ar jūs įsivaizduojat, kad Ruzveltas būtų uždraudęs Stalinui naudoti studebekerius, artileriją, 18 tūkstančių tankų, tiek pat naikintuvų, būtų uždraudęs juos naudoti Prūsijoje ir Silezijoje ir imant Berlynį? Nu, Baidenas turėtų apsakyti, absurdas. O tai kodėl mes draudžiam ukrainiečiam gintis taip, kaip karo taktika ir strategija reikalauja? Kodėl šitiek, ne vieno šito klausimo nebuvo iškelt. Kodėl mes turim saugoti, kodėl NATO saugo Rusijos teritoriją? Priešą reikia mušti ten, kur priešas yra. Ir daugiau tokių klausimų yra, kodėl jie nebuvo iškelti. Buvo, kaip čia pasakyti, norima, kaip čia panašiai kaip Facebook entuziastai. Oi, pasidžiaukim, kad pas mus čia taip vyksta, kad kortežai važinėja. Nu, laukit, čia nelego kaladėlės yra. Čia iš esmės yra kraujo ir gyvybių tūkstančių, dešimčių tūkstančių gyvybių klausimai. Lietuva nepasinaudojo tą tribūną. Ponė Januška, jūsų nuomonė, kaip vertinat Lietuvos vaidmenį, pastangas? Pratesant, pritariant, kas buvo pasakyta, yra labai svarbu, kaip dabar yra tas komunikuojama. Ir tas gynimas neapginamo viešai, kaip skamba, ta prasme, nu, Lietuva tikrai pasirodė su tom vėliavom ir taip toliau, ukrainiečiai, aš manau, mato gerbę, kad Lietuva tikrai, ką parodė, tai labai svarbu. Bet jeigu kas kalba dabar, tai reikia kalbėti nebūtinai įgarsinti tą poziciją, kurią turi ten Amerikos interesą ar Vokietijos. Mesgi turim savo interesą, savo poziciją, mes už Ukrainą. Gerai, nereikėjo čia nieko vetuoti, gal reikėjo kalbėtis, bet dabar viešai reikia kalbėti apie Ukrainą. Reikia pasakyti, kad nepasiekėm visko. Kaip Duda kalba? Taip. Duda kalba visiškai kitaip. Kaip nepasiekėm, mes padėsim, padarysim, nenusiminkit ukrainiečiai. O kalba, tai, ką mes pasidžiaukim, mes pasiekėm, aš nežinau, nu, vis tiek galvokim apie Ukrainą. Apie Ukrainą pirmiausia, apie savo interesą, nes Ukrainos interesas yra mūsų interesas. Tai kalbėkim apie tai. Gal nėra tokios valstybinės pozicijos bendros, kad Ukrainos interesas yra mūsų interesas? Nu, šiaip jinai yra, jinai sklando orai, tik tai aš nežinau, kartais žmonės matyt tiesiog ar įsijaučia į tam tikrą, nežinau, didelius diplomatus ar kažką ir gaunasi, nu, gaunasi kaip visada. O jeigu mūsų prezidentas būtų tempęs dar sutarimą, kuo jis būtų rizikavęs? Nu, jis galėjo, nu, būtų rizikavęs, aišku, nes nebūtina čia su Amerika susipykti ir galima buvo nesusipykti, bet aš tai būčiau tikrai pasiūlęs, nu, nežinau, negaliu tą sakyti, bet nu, reikėjo pasiūlyti, kad palaukti Zelenskio. Su Zelenskiu susitikti. Iki tol nusileido Lietuva. Nu, tai čia būtų atidėjusi tik tai vieną naktį, iki šiandien. Būtų su Zelenskiu pasikalbėję, bet akivaizdu, kad kai kuriems valstybių vadovams Europos nesinorėjo turėti akis į akį pokalbį su Zelenskiu, nes būtų pasijauti blogai. Tai paėmė, kai Zelenskis maždaug jau čia išmetė dokumentą, nu, vat, šia turėk ir viskas. Džeikas Salivanas, grįžtant prie jo, dar vienas jo toks pusiau viešas jau tikėjimas, kad Rusija gali vis dėlto tą atominę bombą panaudoti. Pone Valatka, kaip jūs galvojate? Tai, jeigu čia būtų ne vanduo, o kavos tirščiai. Aš turiu. Tai va, pamakaluokim ir aš jums pasakysiu, ne, negali. Ir štai kodėl negali. Salivanas, kuris šiaip jau nulaikomas prorusiškiausiu, turbūt Baideno aplinko žmogum arba vieno iš prorusiškiausių, jis nori mus įtikinti, kad Maskvoje sėdi politikai. O visi jau žino, net Makronas žino su Šolcu, kad Maskvoje sėdi banditai. Ir dabar, kad banditas, kuris turi milijardus prisivogęs pinigų, prisistatęs vilų, jachtų, arti milijardų vertės ir taip toliau, kad banditas eitų žudytis, nu, sorry, nu, taip nebūna. Tai Salivanui aš patarčiau paskaityti vieną kitą knygą apie Italijos mafiją, bent jau, jeigu apie rusų mafiją nenori skaityti.
Kaip Jūs manote, ar formuluotė galėjo paveikti Rusijos tos kažkokius brandolinius nusistatymus, ar kaip tai pavadinti? Ne, nu, tai... Ir, atsiprašau, ir dar. Ne. Tai jeigu Salivanas teisus, tai apskritai reikia neremti Ukrainos, pabėgti iš ten, pabėgti iš Lietuvos, pabėgti iš Lenkijos, užsidaryti Amerikoje, nes, nu, vis tiek numes bombą, ar ne? Nes pergalės tai nepasieks. Iki 97. Jo, tai formulė, kuri dabar yra, tai nu, Rusija yra naudinga. Tai jinai nieko nedarys, nu, jinai kalbės apie, žinoma, kad čia blogai, bet vis tik tai yra naudinga formulė. Ir tas pasakymas, aš net ne apie save kalbėčiau, apie Lietuvos prezidentą, kuris pasakė, kad jeigu čia mes kažką darysim rimtų, tai bus trečias pasaulinis karas. Nu, tai, bet čia ir yra tas naratyvas Putino. Nu, nereikia jo kartoti. Aišku, kad jie gazina, Medvedevai yra visi, bet iš tikrųjų tai yra tam tikra prasme racionalūs tie banditai, racionalūs savo silpnume, kuris buvo šitoj visoj Vagneriadoj pademonstruotas, kad jie gerbė jėgą, banditas žino, kas yra jėga, ir jis niekada nešoks nei savęs naikinti, nei Rusijos naikinti. Čia yra akivaizdus dalykas. Tam yra schotkos. Taip. Todėl čia nu, yra grėsmės, bet nu, nereikia čia jų viešai kartuoti tų naratyvų, gazdinti žmonių, nes nu, žmonės, aišku, išsigasta, bet vis tiek mes turėsim peržengti savo ir pademonstruoti savo tvirtybę ir tik tai apsaugos. Mano argumentas ir kitų argumentas yra, kad pakvieskim į NATO, tai yra prevencinė labai rimta priemonė ir tai apsaugos, tai sustabdys karą greičiausia ir tai apsaugos nuo branduolinės konfrontacijos teorinės. Nes dabartinė situacija kaip tik gali neprognozuojama nuvesti iki mes nežinom ko. Reikia jėgos dabar neįvyko, tai reikia iki Vašingtono pademonstruoti, kito samito pademonstruoti jėgą ir užbaigti visą šitą karą. Kokią formuluotę tada rezumuojant Jūs siūlytumėt, ponė Andruška? Nu, aš siūlyčiau radikalią formuluotę, kad reikėjo šiandien pakviesti Ukrainą į NATO ir būtų prasidėjęs ratifikavimo procesas. Aš kažkur jokavau, kad mūsų dabar sąjungininkas šito yra Turkija. Turkija būtų šiandien pasakius, kad jinai vetuoja pakvietimą ir tos pakvietimas turbūt nebūtų įvykęs, bet tada rusai būtų pasikabinę ir galvoja, o jeigu Turkija pakeis nuomonę... Kaip ir kitą kartą, ir jo, kitą kartą. Ir kas jo. Tada bus, tai tada geriau eiti derybas ir būtų gal įvykusios derybos. Bet aišku, čia biški fantazija iš mano pusės, reikėjo bent padaryti pakvietimą tokį, ką siūlė Zelenskis. Pakviesime, kai bus saugumo sąlygos. Tai būtų pakankamai neapibrėžta ir Putinui būtų visiškai neaišku, ką daryti šitoje situacijoje. Gerai, pratęsime dar su Žygimantu Pavilioniu, Seimo Užsienio reikalų komiteto pirmininku. Likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją. Tęsame laidą Nauja diena apie Vilniuje vykstantį NATO viršūnių susitikimą. Dabar kalbame su Seimo Užsienio reikalų komiteto pirmininku Žygimantu Pavilioniu. Pane Pavilionis, sveiki gyvi. Malonu. Vakar jau buvo paskelbtas, uždarytas galutinis komunikatas NATO viršūnių susitikimo Vilniuje iki Volodymyro Zelenskio kalbos viešos pasakytos Vilniuje, tai realiai ir iki jo vizito pradžios. Kodėl manot, taip atsitiko ir ką tai reiškia? Na, gal lyderiai pasiekė tam tikrą derybų dugną, bet manau, galėjo pasidaryti šiek tiek daugiau. Tuo labiau, kad yra dėl ko derėtis. Kaip minėjau, paprastai tokiuose samituose derybos kartais vyksta ištisą naktį. Be jokio miego, nes atvažiuoja daugybė lyderių vieną kartą per istoriją kartais ar per gerą kadenciją, tai aš šiek tiek nustebau, nesitikėjau, nes Zelenskio kalbos atėjo kalbėti nemažai to paties NATO atvirojo forumo dalyvių, su kuriais mes
tie vadinamieji influenceriai, kurie viską daro savo Paryžiuose, Vokietijose, visose savo sostinėse, Portugalijose, na, iš visų šalių atvažiavo tie Ukrainos fanai, kurie, galima sakyti, 24 valandas dirba dėl Ukrainos ir jie, aš mačiau jų veidus, kaip jie pusiau suprasdami, kad ten lietuviškai ar ukrainietiškai jie kalba lyderiai, aš jiems bandžiau versti ir staiga mes gauname visi tekstus, net vėliavai nepakilus, tiesą pasakius, ant stiebo. Tai aš taip ir nesupratau, ar mes tą vėliavą pakėlėm ar nuleidom. Ką buvo galima dar pasiekti jūsų manimu? Koks buvo maksimumas šio viršūnių susitikimo? Na, maksimumas, visi mes labai norėjom, kad Vilniuje būtų pakvietimas Ukrainai. Dėl to Seimas nedviprasmiškai pasisakė, ne tik mūsų Seimas, daugybė Seimų aplinkui, daugybė parlamentarų, kitų šalių, beveik 30, arčiau 30, beveik visi tuo metu netostogavę, ne, taip sakant, dar vis nerinkimuose parlamente pasisakė už aiškų kelią Ukrainai į narystę. Mes, aišku, bejojome, kad 100% pakviesime Vilniuje, tai bent jau tada įrašyti tiksliai, kad Vašingtone kviečiam. Bet dabar tos atsiradusios labai keistos sąlygos, kurias aš net nežinau, kas tai yra, tiesą pasakius. Europos Sąjunga, ta prasme, sąžiningai vardijo 8 sąlygas Ukrainai, ten 12 Sakartvelui, na, ten viskas aišku, ką kur paskirt, ko kur nepaskirt, kokius įstatymus priimti, tokia turi būti kalba, rimta kalba, o suvinioti į vatą kažkokį negebėjimą priimti sprendimą, tai aš daugumai amerikiečių sakiau, klausykit, aš buvau Bukarešte, tai jūs buvot su mumis, jūs mus padėjot telk koaliciją, jūs buvot už narystę, o dabar kur jūs esat? Aš suprantu tą jūsų kairįjį. Pats buvau prie Obamos, kai jis tą mėgo terminą leading from behind, tai dabar liko tik behind, o kur leading? Vokiečiai, prancūzai, ant scenos kaip tik šiandien juokingai tą Jake Sullivan'o National Security Advisory kalbino Christoph Heusgenas, ilgametis Merkel patarėjas, aš jo akis atsimenu Bukarešte, kai jis blokavo narystę Ukrainos ir dar šių metų pradžioj, vat, vakarienėje su Gabrieliu atvykęs į Snow susitikimą, jis prisipažino, na, padarėm klaidą, 15 metų bandėm visokius būdus, bet dabar viskas, aš su jumis narystė Ukrainos turi būti. Tai čia vokiečiai kaip progresavo, prancūzai, o kur Amerika? Kodėl mes, netgi aš manau, gal aš blogai tai suprantu tą Ameriką, bet manau buvo protingiau priimti panašų pozityvesnį sprendimą Vilniui, nes dabar, aišku, visas viltis dėsim į Vašingtoną, dirbsim juodai, kad tai vyktų bent jau Vašingtone, bet na, norėčiau priminti, Vašingtonas yra tik keli mėnesiai iki Amerikos rinkimų. Ar tikrai mums apsimoka visiems Ukrainą įdėti į vidaus rinkimų sukūrį Amerikoje? Ar tai nėra pavojinga, ar nebūtų protingiau Bidenui na, padaryti ekstra žingsnį, kai mes čia įveikėm 2000 kilometrų bėgdami, na, metrą vieną, nu gerai, ne metrą, kilometrą, ar bent jau kažkiek kitą pusę, nes bijau, kad Vašingtone gali būti sunku tą padaryti. Aišku, dirbsim, dabar neturim jokios kitos alternatyvos, paskaičiuosim, kiek senatorių yra, kiek kongresmenų yra, prie kiekvieno prieisim, pakalbėsim ir ne tik lietuviškai ir angliškai, ir vokiškai, ir prancūziškai, ir lenkiškai. Visom kalbom kalbėsim, think tankai, kurie čia susirinkė, Atlantic Council ir kiti, išlukštens tos visus, aš vadinu juos rusiškus argumentus apie NATO ir karą, nes jeigu tai būtų Bušas kalbėjęs, kad NATO plėtrai Baltijos valstybės sukels karą, tai gal mes čia visi turėtume būti žuvę, bet kažkaip nesam, ne? Tai NATO sukuria taiką, NATO nustumia agresorius nuo savo teritorijos ir ta, na, visi bent jau šitose žemė, ne tik šitose, visur žino. Tai, na, žodžiu, dirbsim intelektualiai, dirbsim politiškai, susikoncentruosim dabar į Vašingtoną, nes šiaip
Puikiai žinoma, administracija būna paprastai paskutinė, kuri priima tokius sprendimus. Lygiai taip pat buvo ir mūsų atveju, pradžiai buvo kongresas, pradžiai buvo kiti, bet dabar reikia tą paskutinę mylę įveikti. Ir įveikti tvirtai. O jeigu neįveiksim, tai tada jau net ir šiaip, sakyčiau, paraleliai, ką sakau dabar jau visiems ir nuolat, dirbkim su visais, su visom spalvom, visais kandidatais, nes dabar mes bet kada balsavome už Lietuvą Amerikoje, dabar mes visi balsuojam už Ukrainą. Pabaigai labai trumpai, kodėl jūsų manimu yra to tikėjimo, kad kažkokios Rusijos raudonos linijos grėsia? Ypatingai Jungtinėse valstijose, atrodo, patarėjų korpuse yra to tikėjimo ir tikėjimo, kad yra atominė bomba čia dar kažkaip tai kažkur tai gali sufigūruoti. Nu, aš tiesiog kiekvieną dieną skaitau, ką Rusija kalba ir bijau, kad šiek tiek mandagiau tie argumentai perfrazuojami amerikiečių lyderių. Tas Baideno paskutinis interviu, nu, tai yra tokia mandagi Putino Müncheno kalbos 7 metais išraiška. Mes patys save gazinam, mes patys save atgrasom nuo savo politikos, mes patys puolam ant kelių, kaip Fox Chamberlainas 39 metais ir manome, kad čia taika bus Europoje. Paprastai po tokių dalykų karai vyksta, okupacijos ir kaip šiandien paklausė ukrainiečių atstovė Darija Kolejniuk, sako, ką man pasakyti dukrytei, kurie jau nežinia kiek laiko miega koridoriui, nes raketos sprogdina aplinkinius namus. Ką man jį pasakyti? Kad kažkokios sąlygų dar jį neįvykdė, kai mes net karo metu reformuojame ekonomiką ir veikia viskas ir jums tai neatrodo stebuklas. Ką man pasakyti dukrytei, kuri gimė 14 metais ir kai tada rusai puolė, jūs sakėt, mums net ginklų neduosit, jūs tiesiog vykdykit reformas ir nežinau, ko laukit, kad mana nukris iš dangaus. Tai na, baikim meluoti ukrainiečiam ir baikim meluotis patys savo, būkim sąžiningi, pasakykim, na, nepavyko viską pasiekti ir visais lygiais siekime to. Va, rytoj susitiksim Seime su visom institucijom, apibendrinsim, kur stovim ir manau, kairė, dešinė, visos institucijos, visos šalys, visi Ukrainos draugai dirbs iki galutinės pergalės Vašingtono NATO susitikime. Gaila, kad to nepavyko pasiekti Vilniui, bet privalom, tiesiog privalom pasiekti Vašingtono susitikime. Kągi, dėkuoju labai už pokalbį. Laidoje Nauja diena. Šiandien jau tiek. Pasimatysim jau rytoj 13 valandą. Likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją.